Tai, ką sakėt, užmėsit akį, ką ten padarėt. Tai ką pamatėt, ką padarėt šiandien? Nieko šiandien nepadarėm. Šiaip tai net taip norėtųsi būti tokiam trumpesniam šiandien, nes šiandien, ką žaidėm, tai nežinau, čia galima pavadinti krepšiniu. Realiai. Pirmoji pusėje, jeigu taip įgojo, per daug pradėjom pirmauti, išėjom susikaupę, viskas gerai buvo, kol ir tų jėgelių daugiau ir visa kita, plus ten 12. Ir aišku, tada kažkaip tai vis pagalvojom, kad kam ten tvertis. Mes kaip nors jau čia Šiauliai, čia ten. O mes taigi čia mes. Tai antrą kartą žaidžiam su Šiauliais, antrą kartą gaunam ir antrą kartą aš tą patį pasikartosiu. Neturiu ką daugiau čia trumpai noris. Neverti šios pergalės buvom. Tai Fridrichsonas superinį įmetimą įmetė paskutinę ten atakos sekundę. Neįmetė viskas mūsų pergalė. Bet, nu, neverti mes tos pergalės. Taip, labai norėjosi čia dabar tokį nuleidom tą vieną tašką, tokį brangų ale kovoj ten dėl kažkokių tai mūsų aukštesnių vietų, bet mes neverti ten kovo dėl tų aukštesnių vietų, jeigu mes taip žaidžiam. Gali ieško čia pasiteisinimų, čia rotacija, dar kažkas, čia nesąmonė. Čia šiandien buvo tokių pižoniško žaidimo iš mūsų pusės. Pižonai buvo, nebuvom kaip komanda. Kažkokiu tai ten pasi, 14 asistų padarėm. Su 90 taškų. Tai vat parodo, kaip mes galvojam. Čia galvojam, nuversim, nugriausim tos Šiaulius, va taip tiesiai. Nu čia, nu ne. Gerai, tai labai ilgai ir neužtruksim, jeigu norit trumpiau, bet aš kelis klausimus turiu, kurie šiaip įdomus dėl pačios rungtynių eigos. Tarkim, Žygio Skučo situacija, kai jis gavo techninę pražangą, tai buvo ketvirtoji pražanga jo antro kėlinio pabaigoje. Žiūrovams irgi transliacijoje sakiau, kad na, greičiausiai pasirodys ketvirtam kėlinį aikštelėje, bet jis ir nebepasirodė. Čia buvo bauda jam už tą techninį. Aš šitoj vietoj, jeigu galima, irgi nesiplėsiu, kaip čia buvo, bet viską, kaip galvosit, šitoj situacijoje bus teisinga. Nenoriu nieko ten dabar kaltinti Žygio kažką, tai taip, tai buvo sudėtinga, aštuoniese žaidėm, dar Žygis iškryto, taip, Karinė su keturiom, tai nu, toks žaidimas, sakau, čia mes šiandien nežaidėm krepšinio, čia ne krepšinis. Sakot, žaidėt kaip pižonai, 12-1 prasidėjo tos rungtynės, tarsi viskas, jūs sakot kaip pižonai, aš tada pasakysiu, bolemenija. Po to 12-1 mes pradėjom žaisti, taip, tokiam stiliui. Ir gal tas geras startas, kaip Sireika sako, taip pradėti jis nemėgsta, gal tas geras startas yra... Jo, nu, tai treneris patyręs, taip, mano vienas iš mokytojų, taip, jis teisus ir aš tą žinau jo situaciją, kai jis niekada nenori pradėti pirmaudamas, labai gerai pradėti. Bet aš su tuo nesutinku iš tikro. Man gerai yra pradėti, bet nu, tiesiog nu, paskui likom pižonai. Ir tai gali būti paskutinis klausimas. Dėl Vaido Kariniausko labai gerai pradėjo rungtynės, puikus pirmas kelinys, daug ditirambų epitetų ir iš mano pusės toj pačioj transliacijoj. Ir vėliau stojo, apstojo ir ketvirtam kelinį jau jo iniciatyva nieko nebedavė komandai, komanda nugrimzdo šitam čia. Kas nutiko Vaidui, kodėl jis net laiko iki galo? Ar tas mėnuo be krepšinio jam čia taip atsiliepia? Nu, pusantro mėnesio nėra taip paprasta pagauti ritmą iškart pirmose rungtynėse, plus mes dar nežaidėm čia dvi savaitės. Tai tikrai nėra paprasta kažkaip, nu, aš tikiu kiekvienu iš mūsų žaidėjų, taip, laukia rimtas pokalbis po tokių rungtynių, bet taip, jis nežaidė krepšinio. Ir dabar tikrai paskutinis klausimas, nenurašant Šiaulių, jūs sakot, nežaidė dvi savaitės, jie nežaidė irgi 17 dienų, iš kurių... Iš kurių dvi savaitės dar ir nesitreniravo, sako, dėl COVID-o, bet aš ko noriu jūsų paklausti, jie tarsi yra devintoj vietoj, jūs kaip vis tiek patyręs strategas galite įvertinti, kiek šita komanda visiems kitiem yra reali grėsmė, nežiūrint į tą turnyro lentelę? Tai mes jau gavom rungtynės tenai išvykui. Tai mes, aš kaip sakau, mes ten nieko nesam kažkuo, tai mes gerai esam, kada mes žaidžiam. Aišku, kada mes esam 10 žaidėjų ir kada mes žaidžiam krepšinį. Bet kada kažkur kažkam tai pasirodo per pirmą pusę 50 taškų praleidžiam, antroji pusė taip, čia 90 įmetė paskutinius tos 2 taškus, nuimkim, tai 35 taškeliai. Tai bet, nu... Sėkmė ir ant galo laimė vis tiek lygdi tuos, kurie labiau nori. Šiandien mes buvom pižonai. Tai treneris, sveikinu su pergalę.
Kas lėmė laimėjimą? Valios pastangos antroji mačo daly, ar vis dėlto jūsų komanda iš tikrųjų jau yra tokios pikinės formos? Nenoriu girtis ar dar kažką, kad sakyt, kad čia jau pikinės formos, ne pikinės formos, gal varžovai šiek tiek ne tos formos buvo ir trūko žaidėjų, bet aš džiaugiuosi, mes irgi tą pauzę turėjom ir problemų turėjom su sveikata, tai aš džiaugiuosi, kaip jie dirba, sakysim, ne viskas sekėsi gerai, bet tas, kaip dirbo, kokia jų nuotaika, man labai patinka, gerai jaučiuosi aš tarp jų ir galim pajokauti, ar sunkos momentas, ar dar kažkas jau pabaigoje, tai aš džiaugiuosi tą komandinę atmosferą. Na, teisybės dėliai, čia jokie nelaurai ir nediti rambai jums, bet tų nuostolių turėjo ir viena, ir kita komandos. Bet aš gal labiau apie pačią pradžią noriu paklausti. 12-1, kai rungtynės prasidėjo, buvo iš tikrųjų lengva panika, kas po velniais čia vyksta? Ne. Paklausk šito paties trenerio, jisai pasakys, ir aš taip sakau. Man labai nepatinka, kada pradžia būna tokia, kaip jiems buvo. Jis man jau sakė, sako, treneri, jau aš žinau, čia jūs taip sakydavot ir jau iš jūsų žinau, išmokau. Ta gera pradžia užmygdo žaidėjas, o kiti tai supranta, kad tas 12-1, ten 10 taškų ar 12 taškų, tai čia nėra baisu toks skirtumas. Dabar mes visi matom, kad grįžta nuo 20 taškų ir daugiau, grįžta į rungtynes. Taip kad čia tiesiog aš matau, kad jie ką daro, mes šiek tiek miegam ir viskas gerai gavosi, bet kad čia kažkokia panika, ar mes ką nors darėm, ar matėt, kokia panika buvo, aš net minutės neėmiau. Čia nėra ką imti, jie patys supranta, kad blogai ką nors padarė. Taip, kad iš tikrųjų tai buvo nelabai patinka. Pačioj pradžioj pirmau daug. O antras kelinys, kurį baigėt sumesdami 33 taškus, čia buvo varžovų komandos šioks toks užmygimas po tos geros pradžios, ar jūsų komandos reakcija labiau čia, į tai, kas vyksta? Čia labai teisingai paklausėt, čia yra viskas kartu. Mums buvo malonu, kad mes grįžom į rungtynes ir lygus rezultatas. Tada dar smagiau žaisti, o jiem, aišku, nusėdus vis laik tą tokią jodulystas iš paskos vėjasi. Taip, kad tokia buvo būsena, bet man nepatiko kaip trečiam kelinukė, kad mes per daug pasitikėjom, kad viskas taip ir eisis toliau. Reikia dirbti, bet džiaugiuosi, kad iki pabaigos kovojo. Ar piktelėjo ten Kasparo Berzinio, kad tris tokias iš eilės pražangas, kurių tikrai buvo galima išvengti, užsidirbo? Aš ką nors pasakau vieną žodį. Ar čia keiksmažodis, ar pagyrimas, pasakau Latvija. Tik tai intonacija skiriasi, ar ten dar kažkas. Coach, viskas supratau ir jis yra patyręs žmogus. Ir aš suprantu, kad jis nenori tai padaryti, bet šauna į galvą kartais tokia mintis. Nepykstu net vieną žaidėją. Aš manau, kad jie supranta. Kad kur negerai padarė, dažnai taip atsisukė, nematomas toks dalykas, ranką kilstelė ar į mane parodė viskas, matau užtenka. Jie yra žmonės ir jie gali suklysti. Kitą savo vikingą pagal šukoseną, Arminą Urbutį, irgi laikėt dėl 4 pražangų iki pat 4 kėlinio pabaigos, likus 3 minutėms išleidote į aikštelę. Ir man susidarė toks įspūdis, kad buvo plano dalis, kad Arminas Urbutis šitas rungtynės, jeigu neįspręs, tai bent stipriai apspręs. Taip, aš būtent tokius žodžius ir pasakiau jam. Tu pasėdėk, tu būsi man reikalingas vėliau. Ir aš tikrai jo džiaugiuosi, jis patyrė, jis viską turi. Jis gali pataikyti, jis turi protą, jis turi ūgio, gal šiek tiek svorio reikėtų. Dabar pasibaigė varžybas, aš pirmą jį norėjau, sakau, atik senelė, aš tave noriu apkabinti. Nes jis tikrai įnešė gerą indėlį. Tai kaip žaidžia Elvaras Fridriksonas, šiandieną tarsi žiūrėsi jo pataikymą, 6 metimai iš 16, gali pasakyti, kad nieko įspūdingo, jeigu nematei 4 kėlinio. Jeigu žiūrėjai 4 kėlinį, gali pasakyti, kad tai yra žmogus, kuris svarbiausius metimus ima ant savęs ir daro rungtynes tiesioginę to žodžio prasme. Kiek jums kaip patyrusiam treneriui apie šitą žaidėją ir jo galimybės ateity sako tai, kaip jis žaidžia tokius momentus? Aš džiaugiuosi ir noriu tokį žmogų turėti. Jis gali būti ten per visas rungtynes, arba nereikia mesti taškų. Aš jam sakiau, nuo tavęs priklauso, ar bus mūsų komandai daugiau žvaigždžių. Tu kitus žmonės gali padaryti geresnius. Bet kada ateina sunkus momentas, tu negali, kaip sakant, nusimesti ir laukti, kol bus ten, kas gims kokią žvaigždę. Tu turi pats daryti. Aš džiaugiuosi, kad jis dabar, taip jisai klysta, aš pasakiau dar kitokį sakinį, nenoriu čia sakyti garsiai, ką jam aš jam pasakiau, bet tu nugalėtojas. Šiaip tai tokį neigiamą dalyką pasakiau, kad ne visą laik protingai žaidė. Bet aš džiaugiuosi, tokių žmonių reikia turėti ir tokių
Nu, tokie žmonės veda, ne visi gali žmogus primesti ten 20 taškų, bet paskutinį metimą įmes, o tas, kuris tam yra subrendęs, kuris įmasi ten. Lukauskis gali įmesti, Kariniauskas gali įmesti Fridriksonas. Dar vienas dalykas mane labai domina apie Vaidą Kariniauską, kuris per pirmą kėlinį surinko 11 taškų ir atrodė, kad šitose rungtynėse darys, ką norės ir eis per jūsų mažiukus, kiek norės. Ir vėliau situacija jau keitėsi į blogą jam ir ketvirtam kėlinį jis apskritai svarbiausiais momentais buvo beveik uždarytas aklinai, jo klaidos praktiškai ir nužudė Juventus pačioje rungtynių pabaigoje. Ką keitėt prieš Kariniauską arba galbūt jis pats keitėsi rungtynių metu į negerą? Galbūt jis keitėsi, aš nežinau, negaliu pasakyti, ten treneris tegu pasako, mūsų planas buvo šioks toks, kad Elvaras įdengs, bet jeigu jisai centruoti, mes pasiruošę ten kaip dengtis. Pabandėm ten porą atakų pasidengti aikštę, taip pat sustabdyti, nesigavo. Paskui ką pakeitėm? Mes pakeitėm tiesiog žmogų. Į daugiau ne Elvaras dengė. Įdengė arba Eimantas, arba Varnas, Martynas dengė ir galbūt nebebuvo tos persvaros, ką jisai įsivaizdavo ir ką galėjo daryti, tai gal nėra tokioje kondicijoje žmogus, kurį laiko nesportavo, galbūt, nežinau šiandien. Nu ir pabaigai, dabar labai įdomi situacija turnyro lentelė, ypač antroji dešimtuko dalytam antram penkete, kur galbūt įskyrus Kėdainių Nevėžį, kurie pradėjo buksuoti, visos kitos komandos, tiek jūs, tiek Dzūkija, tiek Neptūnas, tiek Prienai, gal net ir Pasvalys, jau pradeda atrodyti lygiavertiškai. Žiaurios lenktynės laukia ketvirtam varžybų rate. Jūs pats kaip treneris jaučiat, kur jūsų komanda šitam sezone gali nusistovėti? Aš jaučiu, bet niekada negaliu sakyti į priekį. Nesakyk, kas bus. Tyliai, mes niekam nesakysim. Ne, nesakysim. Mes busim ten, kur dabar niekas nesitikė. Ačiū.